Alo. Kaviyer Gez. Alo. Girdi. Nasıl o? Kaviyer Gedare. Niye kaviyer? Kaç şey yazdım ben? Tai nebeatsimeni, neusirašęs Tomo numerio. Ble, žinokit, čia kurva, mane biški gal kartas buginas, tas telefonas, ne to numerio. Nu va, nu tai užsirašysi čia, kur tas puristukas, tai privatą varinėjom. Kas tu čia? Puristas Tomas. Ai, Tomis, nu pasdarus, eini. Nu. Man apšiai rašo, kad aš Timis Turneris, na. Man atrodo, kažkas blogai buvo, kad su numeriu ten susirašymą, atrodo, aš įsirašiau savo numerį ir kažkas tam tokio buvo, net nesupratau. Aš tarp čia su, prie, už ligoninį, nu tai tiksliau, už CTP ten prie ligoninį, jie nori privažiuoti. Prie centrinės tos ligoninės, ne? Jo. Tai tuoj privažiuosiu. Nu, davai. Užrakink mašiną, tai. Turi kada čia ginklą, galim priešti. Susipažinkit, Tomis, aš Stasys būsiu. Po, koks tavo vardas? Tomas. Čia Tomis. Tomas. Tomis, kaip nori, tai vadini, man tinka. Mano tėtis pasakoja daug apie jo pystus. Čia fūra jis vėlėtų. Ką papasakoj? Tas pas. Žiūrėk, Toma. Toma, žiūrėk, čia yra Marcelis, Lukas ir Sasta. Įsimink vardus. Tai nereikėtų su fūra po miestą raitytis. Tai mano fūra gerai. Eina gerai. Ojo, geriau negu kitos mašinos. Padirbu fūristą kažką. Ne, pas mane dar paturbinta truputėlį yra. Gerai, kokį freką susigalvojam? Čia tipo pavadinimą ar dažnį ar kas? Dažnį. 4-2. Bila bus užims, taip padavau. Jo. 300, šiam 9. Random, kaip vaši. 3-3-3. Tiks ir toks, kaip lopas jau. 4-6-9. Reik tikrint, ar neužimtas? Neužim. Gerai, rekreaciją dabar nuspirti. Na, reikia užsirašyti, nepamiršti. Palauk. Ne, nieks. Alio, ček. Ček. Gerai, čekeriui, varom. Jo, nieko. Ei, žodžiu, tai 4-6-9. Gerai, tada mes varom. Na, užsirašiau, kad neužmiršiu. Gerai. Su tu tanku varom, su tavo... Su vaisku, su tanku. Tai gerai. Tai žodžiu, jūs trysia kažkur varysit. Pasakysite radiją ček. Ir tada suprasim, kad jau. Tai jo, mes dabar važiuojam. Gal, žiūrėk, Virgiai gali duoti kelis tuos pins. Paklausyk, Virgiai. Tai sveiko gerą. Kas kojini ir zoms namo? Nu, gali kelias pinus. Gali, o ką, kur, kodėl man yra atveik nežinai jau? Radio, kur mes nusipirsime naktį. Ai, jos į pautą. Kad stres pasiūrėjau. Žiūrėkite, jūs trys ne kažkur dabar varysit. Mes dabar du varom, jam raciją atriksim, tada varysim ieškot mašiną, trakin.
Tai jūs jau žinot, kur šitą galima perparduoti? Jo. Nu. No, tai. Nice. 12 valandų abi location žiūrėjau. Bebys. Tikrai tada, tam nupirk 469 frex. Skambinti. Tai žodžiu, švaru, gepardės reikia nusipirkti raciją, pavalgyti dar ir pasigerti. Jum kažką paimti, ne? Alio. Ne, mes valo pats atsipirkti. Nu, okei, iki. Išgersimčiau, vėl prispilsim, tas gerai. Išsiaiškim, kaip dabar pakeisti tą dažnį. Kaip jis lipa, blėt. Ar to tvorą, Shadow per Loft, nes to pabaisas vaišto. Wow, čia tu šokiai. Ką nori? Sakau, čia tik kažkokiai. Nežinau. Pagalbės reikia. Kokios? Šitos pusės tik kažkokiai. A, iš lauko gal ten šaukia, nežinau. Na, tai nedužaukia, taip? Nu, atrodo, nežinau. Ir kas tu pagavus, ne? Reik. Ko reikia? Pinigų. Neturi, žinok, pas pinigų. Tai kaip pareigūnas pinigų neturi? Neturiu, ką padaryt. Sakau, mažą daugą gaunu. Mažai ant gatvės stoji. Kur? Reikia paprašyti viršininką, kad daugiau ant gatvės pastatytų tave, kad daugiau uždirbtum. Žinok, neturi pinigų, turėčiau duočiu. Bet tai žiūrėk, aš tavo alternatyvas čia buvai ten ant gatvės padirbėti ir paskui man dar paskolinti snupkių, ne? Ką? Nesupratai nuo manęs. Ne. Nu, va, aš tau siūlau,
Va, paskambinsiu tavo viršininkui, pasakysiu, kad tave pastatyt ant gatvės padirbėt, nes neturi pinigų. Tai mes dirbame. Nu, uždirbsiu pinigų, tada galėsi man paskolinti. Nu, supranti, antrą dieną darbą ir neturiu daug pinigų. Nu, tai aš pala, tau darbą siūlau. Kokį tu man darbą siūlau? Aš turiu pakankamai darbą. Nu, tai žiūriu tik kolą, ryja, nesustambėsiu biškį. Žia, jau pilvas biškį važiuoja. Jau biškį pilvas išžogęs, ką? Ką mergaitės? Yra? Generalinė. Nėra šiandien generalinė. Jeba, čia labai užtysiu tas kienas, na. Reikia pasiimti man. Urzis. Kas toks? Ne, niekas. Gerai. Jėtau, jėtau, kur tu, bret, per gatvę vaikštai, ble? Tu nach, medikus, kur. Medikus, kur, boli, ble. Nu, pizdėt. Aš tau čia atsitiko, ble, biškai nusitrenkė, ne? Nebijok, nebijok, tuoj pagalba te atvyks. Išgelbės, mes tave nepaliksim, pražučiai. Su kojom, blėt. Niek tau neperpiso kojos, blėt. Na. Tai blėt valiaka. Greičiau medikas, greičiau, žmogus miršta. Palinda paratai spūros, blecha, durnelis ant gatvės bėgioja. Nu jo, reikia atsargiai čia ant gatvės visą laiką. Trainiais čia visokie ant gatvės, bet nežiūri nieko. Gyvens. Nieko čia didelė netstiko jam. Bet žinai, buvo neblogas greitis. Sužeidimas nesunkus toks. Da, jam pasisekė, matai. Da, gerai, kad galvos nesusitrenkė. Tai būtų iškart lavonas. Pabūsiu lakūnas. Bet tu tai vairuotojai. Bet tu tai žiūrė, kur vaikštai, blemba, ir neapsidairai nieko. Bėgi per tą gatvę, kaip laikys išdegęs. Baisu. Beleka. Žiūrė, kitą kartą atsargus du. Blėt, bandysim, kitas tik, blėt, nelaksti, o kaip tu tai? Na, žiūrėk, kur tu per gatvę laksim, čia to neperėjo. Ten va toliau perėjo, tenais. Čia irgi perėjo yra šitoje vietoje, va, raudonai pažymėta.
esantis po arčiu, be šviesoforų, be karočio, keurom. Kibra! Reikia apsidairyt pirmą, bret. Apsidairyt, bret, žiūrėk, žiūri kitas. Dar paklausti, girdit? Na. Kur čia bus, sakė, šį vakar, gidų vakaras? Nau, nieko. Prie banką, sakė, bus. Davai, varau aš. Pareigūnai, aš nutrenkiau žmogų. Kas čia per situaciją? Aš važiavau iš va ten, iš anos pusės, ane? Važiavau, man buvo žalias. Nu, kas to buvo žalias? Jisai man va per gatą perbėgo ir nespėjau stabdyt, nu ir nukeškiau aš. Va čia va yra jis atsigulė, dabar medikalą išvežo. Teisus neturi marozų. Prašome pateikti dokumentus, reinam ant šalygatvio. Patraukite savo transportą pirmą, kad nesimaišytų eismę. Jo. Tis, blėt. Na tai pasakokite iš pat pradžių, kas čia įvyko. Tomas Gelas, tai jūs ir buvote tas asmo, kuris viską iškvietė, taip? Tikrai tai. Supratau, nu tai paaiškinkite dabar situaciją, kaip įvyko ir kaip kas čia buvo. Esmė tame, aš važiuoju iš šinos pusės, man degė žalės šviesoforas ir jisai va čia va bėgo, va skerzai per gatvę. Nu aš tiesiog nespėjau sustabdyti, nes nu sunkia svorė, žinot, nu nesustabdysit ir greitai. Nu ir va tai va įvyko ir nutrenkiu. Supratau, tai aš nežinau čia, būtinai reikėjo kviesti ir policiją. Nu matot, įvykis, tai reikia registruoti. Na reikia, paskui... bet jeigu viskas tvarkoja, jūs to žmogum susitarėt, kaip ten kas buvo, ar nelabai? Ne, nelabai, tik atišvežė jį labai greitai. Nu matai, va tau ir pasisekė, galiu pasakyti. Sakė gyvens, ir tiek. Na tai jeigu gyvens ir jį išvežė, tai tau galiu pasakyti, nes... Pasisekė, nes kitas asmuo jau yra išvežtas, tai nemanau, kad ką ir pasakysi jau dabar. Bet aš nelabai irgi tikėčiau, kad važiavot per raudoną, kadangi pats iškvietėte medikus bei policiją, tai nemanau, kad esat kaltas, tai aš nežinau, ką ir per pasakyti. Man sąžinė, man iš karto reik žmogui padėti, jeigu nelaimė. Nenuvažiuosi, jeigu nutrenkti. Na taip. Nežinau, ką ir be pridurtas, asmo, kuris buvo sužeistas, yra išvežtas, jūs išvedėte pirmąją pagalbą, tad nemanau, kad esate kaltas visų pirma ir faktai kalba už save, kaip sakoma. Aš neturiu ką daugiau ir pridurti. Nu, supratau. Ei, zdarovo, aš jau laisvėjimą. Susitiksim greit kamerą. Nu, blėt, nu, nepasikartos, kaip sako. Aš jau visiškai kitas mūsų, blėt. Nu, būk kitą kartą su manės. Nu, jo, sėkmės yra. Sėkmės ir tau. Nu, nežinau, Tomai, Gedulai, aš tave paleidžiu ir nei įspėjimą, nei tave bausiu, nei ką. Nemanau, kad esi kalb. Labai dėkui. Tik dokumentėlį pasiūrėkite. Sveiki, pareigūnai. Aš jūsų dokumentą tai ganėjimu, aš visą laiką taip stovėjau, aš tik tai žvilgtelkiau. Jo, aš gal iki šiandien turbūt stovėjau. Na, jūsų vienas pareigūnas atsilaisvės. Matot, šokas. Nežinau, iš kaip plėtus dabar nenu pažiūrėk tam. Gerai.
ką, gerai, Tomai, mes slegiam toliau patoliuotą, jums geros dienos. Kitą kartą stengitės biškį galėtesnių greičių važiuot, kad neatsliktų taip pat, žinai. Nu, žinot, supūra nelabai čia palakstys. Na taip, bet vis tiek didelė transporto priemonė. Pasirinkit biškį saugesnius greičius. Gerai, dėkui ir geros dienos. Jums taipogi, vis. Važiuojam. Pavažiuoju pirmyn ar atgal, nesuprasi.